Sveiki, mano vardas Radarė ir aš esu iš Vilniaus. Save apibūdinčiau kaip labai labai veiklų žmogų, kuris visą laiką nori išbandyti kažką naujo savo gyvenime. Dirbu per du darbus ir dar turiu papildomos veiklos. Esu Lėlė Dream kolektyvo narė, mokausi groti ir planuoju ateityje tapti didžėja. Suinteresuotumas pažinti kažką naujo ir įrodyti, kad mergina gali tai daryti. Manau, kad Olė prezidentės fotosesija svarbus iššūkis kiekvienai panelėjai dėl dviejų dalykų. Tai patikrinti save, kaip tu gali reaguoti į kritiką, kaip tu gali ją priimti. O antras dalykas, patikrinti save kaip asmenybę, tai būtent ar tu save myli, patinki savo tokia, kokia tu esi. Aš neturiu jokių norų, nes viską, ko norėjau, siekiu ir darau tai ganėtinai neblogai, todėl žavelis man nereikia. Norėčiau palinkėti Olė pretendentam, kad tikrai sudalyvautumėt šioje fotosesijoje, nes tai yra tikrai įdomus ir ypatingas renginys, taip sakant. O visiems norėčiau palinkėti tiesiog norų išsipildymo ir įsiekimo.